aš Albertas Stankevičius įkūriau būtent pirmą galeriją Lietuvoje privačią dar prie komunistų jau čia buvo tie jau buvo tie čia aš su estais bendravau dabar su suomiais mes dirbame ir tai buvo geri laikai ir vis dėlto komunistai buvo protingi savo laiku mums leisdavo dar žaidimą žaisti. Čia labai įdomus klausimas yra. Aš buvau durninė va. Reiškia, Kuzmas, čia dabar Mutinės gatvėje. Guliau, bet aš apsirengiau ir išėjau. Tris paras pabuvau, bet pamačiau, kad aš nedurnas. Šiandien durninės, ten tikrai durni yra. Bet nežinau, dėl ko jie yra. Ten buvo baisu. Bet man reikėjo atsigauti nuo alkoholio. Aš galiu labai tvirtai pasakyti ir labai atvirai. Bet tu negali negerti, nes tu normaliai nuramini savo skausmą. Van Gogas nusipėjo ausį tam, kad Gogenui padovanotų, nu, nesvarbu, reiškia. Čia yra detalės, aišku, bet tas išvažiavo į Taitį, nu gerai, bet jis išvažiavo ten gavo sifilį. Mozartas mirė irgi taip pat nuo sifilio. Čia neįrodyta ar įrodyta, bet nežinau, bet žinau, kad jie mirė labai anksti. Tai genijai yra, čia yra bohema. Bohema. Pravažiuojantį mašiną. Netikėtai nežinai, kas gali atsitikti tavo gyvenime. Bet iš tikrųjų bohema tai yra pats rimčiausias ir normaliausias kultūros ir, kaip pasakyti, kultūros židinys. Nes, pavyzdžiui, niekas negalėtų. Pavyzdžiui, važiuodamas ponas Begemotas Brazauskas, reiškia, į kokį nors Emiratus ar kitur, arba ponas Lomžygis Landsbergis, ponas Milasis, jis neveštų plytos arba cemento, reiškia, veža vis dėlto kažkur tai arba kamerinį koncertą, arba veža normalų, reiškia, tai reiškia, nu, per daug aš tai reiškia, sakau, bet veža meno kūrinį. Reiškia, keturi festivaliai džiazo, žurnalistų, vienas, reiškia, sponsoravimas, reiškia, tiesiai šviesiai, gauna darbus. Lygiai taip pat teatro dienose, taip pat Masara, Arčikauskas, Jonas, Oneikytė, Grigolis. Kas tai verčia tai daryti? Man tai patinka. Aš juos myliu, aš tik, kad yra menininkai.